Treneri, sveikinimai su pergale. Na, ta pergalė turbūt dar žingsniu priartino prie sidabro. Gal dar ir apie auksą pasvajojat? Na, apie auksą aš jau nežinau, ką reikia Žalgiriui padaryti, kad prarasti tą auksą. Tai čia tik tai svajot galim, bet realybėj tai manau, kad jokių variantų. O dėl sidabro, tai čia tikrai nieko nėra aišku, yra pakankamai dar tų rungtynių ir tų taškų dar reikia pasirinkti. Šiandien rungtynės buvo tokios kovingos, ir pirmas kėlinys apylygis, ar nenustebino varžovai, žaidė gana drąsiai ir bent jau pirmoje rungtynių dalyje nei viena komanda neturėjo ryškesnio pranašumo. Antras kėlinys jau kita istorija. Nė kiek nenustebino. Jūs dabar patys matot, kas darosi toj lentelėje ir visos tos komandos, kurios kovoja dėl išlikimo, tai joms kiekvienos rungtynės tai arba išgyvenimas, arba mirtis. Tai tikrai tikėjomės, kad Džiugas duos rimtą kovą, jie ir davė rimtą kovą, bet savo ruožtų ir mes turime dėl ko dar pažaisti ir nepaslaptis, kad buvo sunki savaitė ir atgaivinti žaidėjus po to, kas įvyko prieš savaitę, tikrai nėra lengva, bet aš jam ir Rūbiniai pasakiau, kad mes turėjom tokių momentų, nedaug gal šiais metais, gal daugiau tokių geresnių momentų buvo, bet visą laiką mes atsikeldavom ir visą laiką mes išėję į aikštę po kažkokios nesėkmės, mes visą laiką parodėm charakterį ir laimėdavėm rungtynės, tai niekas nepasikeitė. Aš mačiau komandą šiandien irgi užsidegusią ir norinčią išlipti iš tos depresijos, kuri mus kamavo šią savaitę. Ir, iš tikrųjų, porą dienų buvo tikrai sunkių, bet po to nėra ko čia liūdėti, atsitiko taip ir reikia tai priimti. Ir įvertį pelnė žaidėjas, iš kurio nelabai tikėjausi, net ir aš komentuodamas sumaišiau pavardę, bet jūs nesumaišėt. Ir ne veltui Esmilį leidote į aikštę, jau ir anksčiau jūs gaudavo savų minučių, ir šiandien iššovė tada, kada reikėjo. Aš manau, jisai šiais metais rodo daug gerų ženklų tam, kad aš dar daugiau galvočiau apie tą rotaciją ir suteikčiau jam daugiau galimybių žaisti. Ir, žaidėjas, kuris išeina, jisai turi suaktyvinti ir aš manau, kad tie visi žaidėjai, kurie šiandien išėjo po keitimų, jie tą žaidimą padarė šiek tiek kitokią. Gal gaila, kad per paskutinės 50 minučių turėjom tikrai labai gerų išėjimų, kur negaliu įsivaizduoti, kaip taip galima sužaisti, netiduoti perdavimo savam žaidėjui. Reiškia, galima, bet aš manau, būtume užmušę tas rungtynės, gal kažkaip tai užbaigę tas rungtynės, taip gal įsireiškiau anksčiau ir ta nervinga pabaiga gal nebūtų tokia, bet aš manau, gynybai sužaidėm irgi pakankamai gerai. Ir dar paskutinis jau klausimas, Vilių Armalą pakeitė, ten susijęs su sveikatos būklė buvo, nes vis tik gynybinė žaidėja. Nežinau, sunku man ką komentuoti dabar, Nikstelio jisai kelia ir nežinau, ant kiek tai rimta, jisai jaučia ir per kelias sekančias dienas, manau, žinosime daugiau, kas jam atsitiko.